Toliau dar vis tęsiu savo senų memuarų iliustravimą piešiniuose. Dabar metas prisiminti tai, koks buvo nuometas momentas, kada aš gavau 1997 m. vasario mėnesio žurnalo Genys numerį. Tuomet tai buvo jau antras iš eilės numeris, kada žurnalas vadinosi Vaikų ir paauglių žurnalu. Gavau jį kažkur apie mėnesio vidurį ir vėl tos datos jau nebegaliu tiksliai įvardyti. Pamenu tik tai, kad tada buvo tokia šalta ir apsiniaukusi žiemos diena, mano mama kaip tik buvo grįžusi iš miesto namo ir pakeliui paėmė iš pašto dėžutės spaudą draugė su mano nauju geniu. Dar pamenu, kad tą dieną aš lyg ir truputį kosėjau, tad nėjau į mokyklą, o laiką sau leidau namuose. Už lango lauke buvo vis dar pati žiema, daug sniego priversta, kai kur pusniais didumo net vos ne iki pilvo. Su dideliu susidomėjimu iškart aš puoliau vartyti tą vasario Genio numerį, skaičiau straipsnelius jame, ypač man patiko apie kosmoso planetą Marsą skaityti, o rytdieną, kai vėl teko eiti į savo mokyklą Salamiestyje, nusinešiau ten prie vadovėlių kuprinėje su savimi ir naująjį Genį. Kadangi mokykloje aš daugiau buvau vienišius, nelabai mėgau per pertraukas būti triukšmingoje kitų mokinių aplinkoje, nueidavau koridoriaus galan, už mokytojų kambario tolyn prie lango ir ten, prie stovinčio didžiulio vazono su augančiu alijošiumi, vienumoje vartydavau atsineštą mylimą žurnalą, spręsdavau galvosukius jame, iki kol nuskambės būsimos pamokos pradžią pranešantis skambutis. Net eilę metų mokykloje ta būtent vieta buvo mano mėgstamiausia buvimo per pertraukas vieta. 1997 m. vasaris.